Kas yra epidemiologiniai tyrimai? Kai žmogus atlieka testą SARS-CoV-2 nustatymui, jis gauna atsakymą e-sveikata portale. Testo rezultatai sistemoje gali atsirasti po 12 valandų, tačiau kai kuriais atvejais tenka palaukti net 72 valandas ar daugiau. Jei atsakymas teigiamas ir Nacionalinis visuomenės sveikatos centras turi susirgusio žmogaus kontaktinę informaciją, per 24-48 valandas su juo telefonu susisiekia Nacionalinis visuomenės sveikatos centras. Susisiekti su sergančiaisiais padeda Lietuvos kariuomenės atstovai, visuomenės sveikatos biurų bei verslo iniciatyvos Įveiksime kartu darbuotojai. Skambučio metu suteikiama informacija apie izoliaciją bei tolimesnius veiksmus, o svarbiausia – įsiaiškinama, kur žmogus galėjo užsikrėsti ir su kokiais asmenimis turėjo sąlytį. Šių asmenų sąrašas perduodamas SMS žinučių rengimui. Sąlytį su sergančiuoju turėję asmenys gauna SMS žinutes, kurių siuntėjas Nacionalinis visuomenės sveikatos centras. Po 24 valandų jiems skambina automatinis robotas ir informuoja apie privalomą izoliaciją. SMS žinutėse pateikiama informacija apie izoliacijos laikotarpį bei nuoroda į anketą. Užpildydamas anketą, sąlytį turėjęs asmuo nurodo, ar jo izoliacijos vieta atitinka sąlygas, ar sutinka atlikti testą, ar jam reikalingas nedarbingumo pažymėjimas. Sąlytį turėjęs asmuo testuojamas kuo skubiau. Nacionalinis visuomenės sveikatos centras registruoja testui, jei asmuo pildydamas anketą duoda sutikimą. Izoliacija taikoma 14 dienų po paskutinio turėto sąlyčio su sergančiu asmeniu, nepaisant neigiamo testo rezultato. Sąlytį turėjusių asmenų stebėseną atlieka atsakingi pareigūnai. Apklausę atvejus, laiku identifikavę ir izoliavę sąlytį turėjusius asmenis, suardome viruso plitimo grandinę. Būkime sąmoningi, laikykime atstumų, venkime nebūtinų kontaktų, dėvėkime kaukes ir šį virusą įveiksime kartu.